Sveiki, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje, kaip beje ir gyvenime, nauja diena. Valstybinė tarnybinės etikos komisija pripažino, kad įspūdingais valdančiosios daugumos lyderių vadintus darbus šią savaitę spaudos konferencijoje pristatęs Jaroslavas Narkevičius pažeidė tarnybinę etiką. Visa tai tiesa dėl pietų, kurių viso buvo trys, o neetiškais pripažinti dveji. Atsakymo dėl keliuko, su kurio gali būti susijęs premjeras ir Narkevičius, iš Valstybinės tarnybinės etikos komisijos dar laukiama. Opozicija ėmėsi apkaltos įtariama ryšių su rusų diplomatais turėjusiai Irinai Rozovai. Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas prieš tai išklausė Viktoro Pranckiečio liudijimo šią temą. Seimo pirmininko buvo klausima, kodėl nebuvo imtas ryštingų veiksmų, gavus informaciją apie įtartinas Irinos Rozovos pažintis, šis teigė informaciją pasidalinę su tuomete Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos Krikščioniškų šeimų sąjungos frakcijos. Seniūnė Nerita Tamašūnienė ir tuomečių Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku Vytautu Baku. Problemos tiesiog teko upeliais ir čia mes ne apie tai, kas ką tik paminėta. Po Grigėjo skandalo matome vis daugiau viešą erdvę pasiekiančių atvejų, kai nuotekos nevalytos pasiekė vandens telkinius. Šį kartą regis įkliuvo Kėdainiuose esanti cukraus gamykla. O štai Vašingtone Donaldo Trumpo pričiupti panašu nepavyks. Demokratai vis bando kviesti papildomus liudininkus, tačiau senate dauguma 53 narius iš 100 turi respublikonai ir visi tie bandymai buvo atmesti. Pats Trumpas savo ruoštų yra Davose. Apie šalies ir kitų šalių aktualijas kalbamės su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Gerą dieną. Gerą dieną. Pone Puklevičiau, pradėkime nuo geriausio visų laikų ministro. Tie pietų, žinoma, jau bene išsemta tema. Dabar FTECas pripažino dalį tų pietų neetiškais. Laukiame sprendimo dėl keliuko ir to, kaip ten su premjero etika. Apskritai, kokią reikšmę turi ir gali turėti tos valstybinės tarnybinės etikos komisijos pažymos ir išvados. Praktikoje, ko gero, neturės jokios reikšmės, nes, man atrodo, praeitą savaitę buvo faktinio valdančiosios daugumos lyderio kultūros komiteto pirmininko pasisakymas, kad tai, ką kalba FTECas, tai jam yra devintoje vietoje ir grabiai jis matė visas tas išvadas, nes valstybinė tarnybinės etikos komisija yra šališka, yra nusiteikusi prieš juos, tik tai juos svarsto, niekamet nesvarsto konservatorių ir dėl to, kad jie ten gali pripaišyti vairiausių rezoliucijų, bet kaip ir dar šiandien dar kartą pakomentavo, man atrodo, Ramūnas Karbauskis, kad sprendimas geras, bet tai nieko nepakeis. Aš taip manau, kad praktikoje, jeigu kas nors ir įvyks kokie nors pokyčiai, tai jie tikrai nepriklausys nuo FTECo sprendimo. Prezidentūra dabar Gitanas Nausėda įvertino tas išvadas, tarsi pasakė, jog ministras valdančiai koalicijai tarsi inkaras, ar gali prezidentūra esamas, būsimas išvadas naudoti kaip spaudimo įrankį valdančiosios daugumos atžvilgių. Tai tiek pat gali naudoti kaip ir bet kokį kitą viešoje erdvėje nuskambėjusi faktą, bet FTECas galų gale nėra ta institucija, kurios sprendimas būtų privalomas kažkam, kad komisija nutarė. Ir tada jau automatiškai tą sprendimą reikia vykdyti, žmogų prasikaltus arba šalinti iš pareigų, arba reikšti jam papeikimą, arba įspėjimą, arba pastabą, arba žemėti pareigose. Tokio dalyko nėra. Visas šitas dalyko lieka tik tai moralinė plotminė religija. Tai vadinasi, šitas argumentas gali tapti tik tai, nu, galų galia ir mums ir tarp mūsų pačių. Nu, ką pakeitė tai, kad FTECas nustatė, kad už jo pietus sumokėjo. Absoliučiai nieko, turint omenyje tai, kad, kad pietus dar tik įvertinti, apie kuriuos iš viso kalbėjome prieš du mėnesius. Keliukai neįvertinti, kiti dalykai irgi neįvertinti ir tikrai ne tarnybinės etikos tarsi elgesio atitikimo formaliai tarnybinė tikai klausimas yra svarbiausias lemiantis to, ar šitas ministras yra tikrai geriausias visų laikų ministras, ar vis dėlto labai paieškojus galima rasti ir geresnių. Nu, aš manau, kad netgi nelabai paieškojus, o tiesiog išėjus į gatvę ir taip visiškai atsitinai užsimerkus pabadžiusi žmonės, galima būtų rasti geresnių ministrų. Bet jeigu norima sureikšminti tas išvadas, turbūt galima tai daryti tiems, kurie yra tuo suinteresuoti. Taip, taip. Ar prezidentūra gali to griebtis? Gali, aišku, gali ir šito dalyko griebtis, bet kaip jau sakiau, nu, kol kas, akivaizdžiausias mano nuomonė prezidentūros veiksmas tai buvo tai, kad ministras yra nepageidavimas prezidentūroje, svarstant netgi klausimus, kurie betarpiškai susiję su jo einamomis pareigomis. O kaip yra Sauliaus Skvernelio atžvilgiu? Dabar santykiai kaista ir laukiame tos pačios komisijos išvadų dėl to keliuko, su kuriuo susijęs premjeras. Jo, ir čia, kodėl yra didžiausias dėl to klausimas, yra tai, ko nori pats Saulius Skvernelis. Ar jis nori tikrai pasinaudoti šito visu erzeliu, kuris prasidėjo nuo Jaroslavo Narkevičiaus, po to įsisibavo dar kiti dalykai, ar jis nori jo pasinaudoti ir tiesiog trenkti durimis dar
neprasidėjus rinkiminiai kampanijai ir nepriartėjus kadencijos pabaigai, ar jis atvirkščiai tiesiog bandys palaikyti kažkokią rusenančią įtampą, bet neleisti jai išaugti iš šaltojo karo į karštąją karą tarp vyriausybės ir prezidentūros, nes nu, tokie karai ir jie yra įsivaizduojami savaitę, dvi savaitės, tačiau po to vis tiek kažkas turi spręsti, nes nu, valstybė turi gyventi, nepriklausomai nuo to, kaip mes sugebėjome autonomiškai tvarkyti savo reikalus be valdžios, nu, vis tiek kažkokie sprendimai yra reikalingi. Mes šnekame galų galia ir apie būsimų metų Europos Sąjungos, tai būsimų 7 metų Europos Sąjungos biudžetą, kokie mūsų norai jame, kad nu, visą tai derinti reikia atstovauti, aiškinti ir tikinėti, ir tam reikalinga kažkokia, reikalinga valdžios grandžių sąveika, taip kad vis tiek kažkaip šitą situaciją turės išspręsti ir vienu ar kitu būdu. O jeigu Saulius Skvernelis galvoja apie savo politinę ateitį, kaip jam reikėtų elgtis? Pastaruoju metu man dažniausiai sudaro įsvadas, kad jis kuo mažiau norėtų galvoti apie tą politinę ateitį. Nes tiesą sakant, ir kūno kalboje, ir žodžiuose, ir povyzoje yra vis mažiau entuziazmo to, ką galėjome matyti tada, kai jis tapo premjeru ir kai pristatė vyriausybės programą, kurie buvo numatyta daug reformų, po to, kodėl pats suprato, kad gražus norai yra vienas dalykas, o realus gyvenimas ir įvairiausių interesų grupių pageidavimų derinimas yra visai kitas dalykas. Luko Savicko kandidatūra į ekonomikos ir inovacijų ministrus Karbauskis dar nesulaukęs koalicijos tarybos. Praėjusią savaitę lepteli šią pavardę žurnalistams. Po to kritikos ministrui tarsi neišgirstame nei iš koalicijos tarybos, nei iš valdančiosios daugumos, nei galų galia iš opozicijos. Bet išgirstame prezidento užuominą, kad tai yra vienas iš kandidatų, kad tame sąraše galbūt yra daugiau pavardžių. Dabar laukiame premjero ir prezidento susitikimo penktadienį dėl šios kandidatūros. Ar viskas čia gerai? Man atrodo, kad čia tiesiog buvo tiesiog ir vėlgi, kažkoks įjimas žirgo, užuominams pasakant, žiūrėk, šiaip mes gal neturime nieko prieš Luką Savicką ir jam pritartumėme, bet kadangi mes, ko gero, svarstysime, turime svarstyti ne tik tai šį klausimą, bet ir daugelį kitų klausimų tarp mūsų. Tai ir apskritai, ką žada vyriausybė nuveikti per būsimus metus ir ką jūs darysite su garsiuoju susisiekimo ministru. Taip, kad mes pasiliekame savo galimybę ir šitą kandidatūrą vertinti su tam tikru rezervu, galvodami, kad mes turime. Tai nereiškia visai, kad šakuos, blokuos ar dar kas. Bet tiesiog duoda suprasti, kad mūsų rankos atrištos ir mes turime daug variantų. Kaip viešojo erdvė prezidentas ir prezidentūra gali bandyti pagrįsti savo tokį veikimą? O tiesiog rodyti, kas nenuveikima, kokie darbai stringa, kas valstybė nevyksta, o turėtų vykti. Žodžiu, akivaizdžiai rodyti, kad va, mes dirbame, mes rodome tai, ką reiktų daryti, pradedant, sakysime, nuo tos visos kietinės žinutės apie valstybės, apie gerovės valstybę ir po to konkrečių veiksmų, kuriais būtų bandoma tos gerovės valstybės siekti ir rodant, kad štai yra tie, kurie yra, sakysime, baltieji, kurie norėtų pradėti E24 ir baigti, ir štai yra tie juodieji, kurie kitą partiją žaidžianti grupė, kuri stabdo, kuri nenori, kuri paskendosi savo intrigose, savo skandalėlės ir dar ko nors. Žodžiu, žmonės, žiūrėkite, rinkitės, kuo jūs norite eiti kartu. Ar gali būti? Žodžiu, tai yra ruošimas kitiems rinkimams. Ar gali būti apskritai, turint omenyje tai, kiek laiko lieka iki kadencijos pabaigos ir kiek potencialiai realiai darbų galima nuveikti, kad tai yra tik politinis žaidimas šio ministro skirimas? Taip. Ne, tai nėra, nes vis tiek darbai vyksta ir nesant ministrui, yra ir ministerijos aparatas, ir visai, ir Virginijaus Sinkevičiaus palikta komanda, kuri dirba tos darbos, ir Lukas Vickas susipažinęs su tą komandą ir galėtų. Čia nėra vien tai politiniai žaidimai, nes vis tiek, jo, aišku, mes galime pastelti tą pavyzdį. Bergija išbuvo, man atrodo, 1,5 metų be vyriausybės ir tikrai pasaulis nesugriuvo ir nieko nevyko. Mes šnekame apie vieną ministrą. Mes, man atrodo, ir pernai mes turėjome istoriją, kai turėjome ilgą laiką, neturėjome vieną ministrą, buvo neskiriamas ir neskiriamas, nu, kai 3 ministrai buvo statydinti. Taip. Tai taip, kad irgi niekas nevyko per daug dėl to, tai nedramatizuočiau per daug. Yra dalis politinių žaidimų, bet yra ir noro, kad galų gale ministerija turėtų savo galvą ir turėtų žmogų, kuris galėtų autografus dalinti ant įsakymą. Pereikime prie Irinos Rozovos istorijos. Šiandien Viktoras Pranckietis buvo pakviestas liudyti Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui ir po to išlindo tokia Gabrieliaus Landsbergio replika apie tai, kas įvyko šiandien. Ir jis tarsi užsimena apie galimą sprendimą Ramūnui Karbauskiui. Tai pusė lūpų kalbėdamas apie tai, kad Rozovos istorija kompromituoja Pranckietį. Kiek tikėtina, kad išvysime
Seimo pirmininko dramoje Bisa? Labai tikėtina, nes, nu, man atrodo, netgi pats Viktoras Pranckietis neturėjo iliuzijų, kad jis taiga tapo Seime pačiu tarp opozicijos populiariausiu asmeniu. Jis buvo populiarus tiek, kiek juo naudojantis. Visiems buvo labai malonu ir labai smagu erzinti Ramūną Karbauskį. Kad va, tu nori jį nuimti, o mes tau nepadėsime jį nuimti ir jis toliau bus. Nu, ir žodžiu, žinant, kad tai Ramūnas Karbauskis yra maždaug tas pats žmogus, kuris po 30 metų atvažiuoja į klasės sutikimą ir niekuomet neužmirsi, kad tas nedavė kontrolinę nusirašyti, tas šok su manim nėjo ir tada bando arba vienam prispjaudyti ten buterbrodo, arba kitam darunas. Į kavą. Jo, arba į kavą. Tai, žodžiu, žinant, kad jis yra labai kerštingas žmogus, tiesiog buvo malonu jie kitą keršto jo visus tos jausmus kutenti, įpūsti ir dar kunos. Bet dabar, kai, sakykime, pažaidė, dabar galima tiesiog išspręsti ir tą klausimą, kuris buvo, nu, jau senokai visiems aiškus, kad Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis Seime nieko neatstovauja. Jis neatstovauja nei pozicijas, nei opozicijas, jis atstovauja tai save. Žodžiu, kaip Seimo pirmininkui ir kaip žmogų, kuris turėtų organizuoti Seimo darbą, nustatyti jo dienotvarkę ir panašiai, tai yra gana dviprasmiška situacija. Ir dabar šita Rozovos istorija gali būti kaip patokį progą galų galę šitą situaciją išspręsti. Tors tiesą sakant, aš vis tiek nelabai įsivaizduoju, ką galėtum paskirti šiuo metu Seimo pirmininku, kad visiems patiktų ir kad tą likusį laikotarpį visi dar neįsistybę už rankučių eitų į šviesią ateitį, vienbalsį primėdą įstatymus, nes nelabai įsivaizduoju. Kas turėtų imtis iniciatyvos ar galėtų imtis iniciatyvos sprendžiančiai klausimą? Čia Gabrielis labai aiškiai paėmė kamuoliuką, numetė jį į Ramūno Karbauskio tenis aikštelės pusę ir dabar kamuoliukas yra jo pusėje. Jis tada turėtų žaisti ir imtis kažkokių veiksmų. Na, aišku, dar žiūrėsime, kiek... Neatrodytų tai komiškai. Žinote, riba tarp tragedijos ir komedijos yra visuomet labai plonytė, o politikoje tai ji netgi labai, labai dažnai yra nusitrynusi. Arba tarp komedijos ir dramos, sakykime, nevadinkime to tragediją, nes tragedija dažniausiai pagrindinis herojus iškilmingai žūsta, taip ir nepasiekia savo visų užsibrieštų gyvenimo tikslų. Politiškai žūti čia galima. Drama, tarp melodramos ir komedijos visuomet yra plonytė riba, bet politikoje ji labai dažnai nusitrynusi yra ir dėl to, kad tai, kas vyksta šiuo metu, tai man atrodo labiau galbūt svarbus koncentruotis. Netgi tai, kas kaip tai atsilieps Viktorui Pranckiečiui, ar galų gale bus nutarta ir pasižiūrėta, kad vis dėlto Seimo nariui Lietuvoje ne visai dera priimti pareidimus iš aiškiai nedraugiškos šalies diplomatų, arba kokių ten diplomatų, žvalgybos atstovų. Mes aptarėme pilną vietų, kur galima dar pasilysti. Daugiau, mažiau, stipriau, susilaužant stuburą ar čiurną pasisukant, bet tų vietų yra pilna. Pažymos valstybinės tarnybinės etikos komisijos ministro skirimas Pranckiečio vaidmuo Rozovos istorijoje. Galų gale, stumbrės medžioklė, kurioje įtariama, galbūt galėjo būti... Man šiaip įdomus yra vienas dalykas, yra toksai visuotinės entropijos dėsnis, kuris apie visatą, kad visata plečiasi, yra ir viskas eina blogin. Ir pagal tai, kad viskas eina blogin, man duomu, kiek turi praeiti laiko ir metų, kad mes su ilgesiu prisiminsime Jaroslavą Narkevičių ir sakysime, o čia tai buvo sistemo ministras, nes tas dabartinis, tai, nu, pažiūrėkit, visai baisu. Nes, pažiūrėkit, mes jau pradėjome ilgėtis Loretos Gružinienės kaip Seimo pirmininkės, mes jau pradėjome ilgėtis kitų žmonių, tai vat man labai įdomu, jeigu ten nuiminėjant kartelį ir jie leidžiat vis žemyn, kartu su norais iki 3% nuleisti. Tai kada mes pasieksime tai, kad pradėsime galvoti, kad ir Irina Rozova nebuvo tokia jau bloga. Na, tokia istorinė ironija, sakykime taip. Baigiant tą klausimą, prieš tai bandyta užduoti, turint omenyje tas visas vietas, kuriuose galima paslysti, turint omenyje tą dar vis dar miglotą, neišaiškintą stumbrės medžioklę, kur tie, kurie įtarė, sako, kad įtarė, jog ten sąrašas galėjo būti įdomus ir įtraukti vyriausybės netgi aukštų pareigūnų tų dalyvių. Tai čia yra speciali padrėmė medžiotojai, yra visiškai speciali padrėmė ten. Savos rūšės ligonių. Taip, Saulius Skvernelis tyli dėl tų medžioklės dalyvių sąrašo, nors garsiai kalbėjo 2017 metais. Ir šiame kontekste, kiek tvirta yra vyriausybė? Vyriausybė yra tvirta tiek, kiek yra tvirta valdančioje daugumą Seime. Nes, nu, tikrai aš nemanau, kad čia galėtume daryti labai... Nu, aišku, galime pridėti dar šalia dar tai vieną motyvą. Kiek ar apskritai premjeras nori tęsti iš savo darbą? Kiek apskritai dar nori būti premjeru? Kiek jam visada dar nenusibodo? Ir prezidentas dar ne viską pasakė. Prezidentas ne viską... Nepasitikiu vyriausybę apskritai. Jo, mes jau kalbame vis tiek, kad prezidento vis dėlto
galios ir bent jau tai, ką jam įteikė į rankas konstituciją, nėra jau tokios begalinės. Daugiausiai galimybių turėjo tada, kai buvo skiriama vyriausybė, šiuo metu jis turi mažiau. Šiuo metu jis daugiausiai, kad gali stoti, kad padaryti, įstoti trečią baleto poziciją ir pasakyti, aš nedirbsiu su tokia vyriausybė. Ir tą boikotą, kurį jis paskelbė Narkevičiui, paskelbti visiems. Donaldo Trumpo apkalta pasaulio aktualijos, prabėkime ir pro tai. Demokratai nesėkmingai, bet prašo papildomų liudininkų senate. Ar tie liudininkai demokratams šiuo apkaltos metu kažkuo svarbus, kažkuo gali padėti ir kodėl? Šiaip jau demokratai, jeigu jie norėjo tų liudininkų, norėjo liudininkų pačiam jau teismo stadijoje, kuri vyksta senate, jiems reikėjo apie tai pagalvoti, kol viskas vyko atstovų rūmose. Tada jie nusprendė papildomų liudininkų nekviesti, žinodami, kad tai reikalas iš karto perskels į tikruosius teismus, o jie trunka labai ilgai. Tik tai šiuo metu, man atrodo, bus priimamas sprendimas teisme dėl buvusio Baltųjų rūmų advokato Džono Mageno, nes irgi labai ilgai užtruko svarstymas teisme, ar jis gali liudyti, ar jis negali liudyti. Ir demokratai bijodami, kad reikalas nusitęs iki gal netgi po rinkimų, kai jiems nebelabai rūpės ar tai apkalta, jie to nusprendė nedaryti tada. Bet dabar lazda apsisuko antru galu, nes Respublikonų senatas gali pasakyti, palaukit. Kodėl ten jums nereikėjo daugiau papildomų liudininkų, kuriuos mes bandėme iškristi, o dabar jums papildomų reikia. Ir tada demokratams belieka tik tai daryti tai, ką jie daro šiuo metu, tai yra teikti vis daugiau rezoliucijų, kurias Respublikonai atmeta vienbalsiai tam, kad galėtum parodyti publikai, vat kaip mes bandome padaryti tikrą ir objektyvų teismą ir kaip mums neleidžia. Žodžiu, tai yra viskas, kol kas yra absoliučiai žaidimas į publikos nuotaikas, į žaidimas į žiūrovus, tačiau realios įtakos pačios apkaltos pabaiga tikrai neturi, nes ir taip jau mes žinome, kad tikrai niekas nepasikeis ir kad apkalta atstovų rūmose įvyko, tačiau senatas tikrai prezidento nepašalins iš pareigų. Vien dėl sudėties senato. Ir dėl sudėties, ir dėl to, kad ne tik tai respublikonai, bet ir yra ir teisės specialistų nemažai, kurie mano, kad tada impeachmento lazdelė, dar kartą pakartokim šitą terminą, bus nuleista iki tokio žemo lygio, kad bet kuris ateityje prezidentas gali tapti tiesiog atstovų rūmų, o viso kongreso kaprizų auka. Nes bus galima numinėti dėl bet ko, nes daugybę dalykų galima įvairiai interpretuoti ir tai, ką vadina mirti šiuo metu savo rūmai high crimes and misdemeanors, kai sako, kad čia nėra nei braiberi, nei kyšio, nei dar ko nors, kurie numatyti konstitucijoje tėvų įrašyti, kaip tie dalykai. Žodžiu, ginčas yra ilgas, bet blogiausia, kad jis yra be galo politizuotas ir jis yra visiškai partinis ginčas. O tas yra blogiausia. Visuomenė toliau skaldosi į nesutaikomus dalykus. Jeigu mes kartais skundžiamės, kad pas mus žmonės nekultūringai diskutuoja Facebook'e ar dar ko nors arba komentaruose, tai neikite į Twitter'e amerikiečių ir pamatykite, kas ten dedasi. Ten dedasi dar baisiau. Kągi, ačiū už pokalbį. Netrukus tęsime laidą Nauja diena ir joje kalbėsimės apie civilinį turto konfiskavimą bei įstatymą, kurį Ramūno Karbauskio teigimu prezidentas gali bandyti vetuoti, bent jau toks teiginys nuskambėjo Ramūnui Karbauskiui palikus prezidentūrą praėjusią savaitę, o studijoje turėsime vieną šio įstatymo iniciatorių, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narį Vytautą Baką bei opozicijos lyderį Julių Sabatauską. Likite įsijungę.